Žodžiu, filmuoju antrą dalį, kaip tas atsitiko. Girdėjai visą? Girdėjai? Čia antras epizodas. Jau tai išorė tas garsas buvo. Ką darom? Kur šitus mesim? Su šviesą susijungsim. Jo, reiks su šviesą susijungti, kad būtų šviesa, nes košmaras. Sakė, košmaras už tų durų norėjo pasakyti. O čia kažkas mano numeris. Tai nedarės man kažkas skambi? Ne, nu pažiūrėk, kad valandą, 3 nakties. Tas pats. Matot? Alo? Alo, alo? Alo, čia kažkas kalba? Atsiprašau, kodėl tu skambini pusę 4 nakties? Atsakyk į šitą klausimą. Alo? Alo? Čia jie surežisavo. Nutilo vėl, nutilo. Kurie, noro kelių. Negerai. Aš pirmais netyčia nufilmavau tą video. Tai dabar antras buvo čia epizodas. Oi, tu žiūrėk! Įsigantai? Nu, žiūrim, ar bus toks, kad jie, kad buvo kanalas, nežiūrėko. Su komanda lošim labai įdomų žaidimą, kuris vadinasi įžeisk tavo draugą, kiek tik įmanoma labiau ir uždurk jam akis peilį su varikiniu nugarą. Šaras sakė, kad laimės šitą žaidimą, pažiūrėsim, ar Šaras laimės. Aš? Ne. Lidijo pavadinimas Gabrielė Nū. Un so se me senti, perché prima non me ne sentivi. Così tu io tu vedi. Papà. Ma ne fa vedere noi sei? Grazie. Ce ne aš? Sì, sì. Digi ce ne aš? O, nu tu ir vėl mane numeti nuo kėdės. Tu gali manęs nenumetinėt nuo kėdės. Kad aš tavęs nenumečiau. Aš norėjau pažiūrėt, ar tokių kanalų yra, nes jeigu nėra, nu tai gerai. O yra? Yra.